Pirmadienį rytas. Mūsų čempioniški pusryčiai. Šiandien viena ekonominė užduotis. Apie ją vėliau. Žiūrėkit, orlaivio tvirtinimui. Koks paprastas solutionas. Žiūrėkit, didžiulė šaiba ir 3 varžtai susukti. Kad varžtų susukti jie iš mūsų pamatė, bet kad šaiba, žiūrėkit, elementaru. Ir va po apačią parišo. Išdeginam paskutinį kūrą. Aš jį tikrinau, jisai paskui tikrins mane. Bakė jau yra tuščia, ten liko tik tai filtruose, karbuose. Tai turi pradėti jau blogiau dirbti, tada gesinsim. Good, very good. I don't know why that's reading. Weird. And now your engine now will be a little bit warmer. Yeah. That's good. Rytis tikrina prancūzą. Kaip jis ne Davidas, jis yra Giliemas. Nu, irgi jau gęsta varikliukas. Taip, čia yra 104, kurį aš tikrinu. Jau kaip ir viską patikrinau, jisai. Dabar liko užsipilti kūrą. Maršalas tikrina, kad viskas būtų sąžininga. Ir užplombos. Ir pasirašys. Ir tada padarysim tą patį su mano kūru. O čia yra mano vakar apmatuotas kūras. Ką, bakas užplombuotas. This might cut here because the cover. Ah, okay, cover goes on top. Yes, the cover. So this might come back with an abrasion. Okay. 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 Ir šitas įpylimo šarnelė čia yra padaryta tiesiai, kuri pajungta ten apačioj į baką. Ką tik užgeso ir rytis, irgi išdegina visą kūrą. Giliemas jam tikrina. Ir tada susipilinės naują, kaip ir mes ką tik pasidarėm. O mes tai yra, ką tik išėjo maršalas ir Krisas Anglas, Kris Seisel, užplombavo alsuoklį, užplombavo šitą čia papildomą ir patį kūro šitą įpilimą. Viskas. Variklis visą kūrą išdeginęs, tai karvas dabar tuščias, pompa, kriaušė turbūt irgi net, kažkokie lašiukai dar buvo. Žodžiu, ir turim 90, 11. 0, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nesupratau. Turėjo būti 9 plus 2, 11. Kažkas nesueina matematika. Čia visi ateina poromis pasiimti savo kūrus ir susipilti kartu su maršalu. O čia yra laukiamasis. Žodžiu, karantinas prasidėjo, prie orlaivių ten nebeprileidžia, bet vėjas yra stiprus. Sėdim laukiam, ant vakaro jisai turėtų rimti, bet apie 8 tik tais, o 9 jau striklį reikės būti grįžus. Daug labai zonų aplinkui. Žemėlapyje bus nupiešta ne tik, kad horizontalius, kad ne tik žemėlapį išpieštos, bet ir pagal aukščius. Daug kur nebus galima lipti aukščiau. Tai jokių ten termikų nepasisuksi ir aukštis nuo jūros lygio. Vėl reikės, variometro, kuris rodytų visą tai. Tai daug tokių apribojimų ir grįžt paskui prieš vėją, nes dauguma taškų bus ten toj pusėje pavėjų. Tai sėdim, ruošiamės, valgom. Eisim paskui į karantiną, iki 4 reikia į karantiną įeiti, paskui nebegalima išeiti ir parskristi iki 9. Rytis išsiruošė į kovinę užduotį, eiti į karantiną, žodžiu, tenais laukti, kol vėjas nurims. Pasiruošęs lentą. O, teisingai, aš dar savo reikės čia žemėlapį prisiklijuoti. Tai reikia nors bus tenai laiko karantinė. Aš vis tiek sėdėsiu, lauksiu iki 7 valandos, tai dabar pavalgom. Ir aš jau lauksiu tenai karantinę nurimimo iki vakaro. Rytis pagal prognozę išskaitė, kad vėjas aprims kada apie 5.
Ketvirtą? Ne, tu jisai tarp 3-4. Tarp 3-4. Nu tai va už valandikės kokios. Jo, tai aš ant to bandysiu iššokti. Nu ką, sėkmės tau? Nu, svarbu nuriukų nesusirinkti. Žiūrėsim, kaip gausis. Turi skaičiavimus kažkokius ten tavo kūro suvartojimo ten Jo. per minutę ar per centimetrą, kaip tu matuoji? Pasidariau, kiek su litrų minučių galiu nuskristi. Su litrų minučių. Jo, apgradasim litrais. Aha. Turiu susigradavęs, turiu lentelę. Bet minutės paskui vėl reikia konvertuoti į kažkokį atstumą žemėlapyje, nes... pagal laiką. Jo, tai greiserinis greitis. Bet tai prieš vėją pavėjų jau ten skaičiuosi tada jau kiekvieną atkarpą... Ten jau matysiu, ten jau ore spręsiu. Ore spręsi. Jo, susidėliosiu optimalų maršrutą. Nu tokį, kad vėjo kaip ir beveik nebūtų ir paskui trumpintom. Tada mažinsiu jo, tada... Nu, dar pasidėsiu, iš tikrųjų dar pasižiūrėsiu, tai ramiai pamedituosiu. Tai bus matyti. Supratau. Jo, svarbiausia, kad su kūru grįžt, kad reikėtų iš laukų. Nu, 2 litrus vis tiek nesudeginsi, tai tam ir yra tie 2 litrai. Tie 2 kilogramai, tie papildomi atsargos, kuriuos reikės gražinti, jo. Tai va, gerai. Nu, sėkmės jo, linkim tau sėkmės. Mūsų duetas irgi išskrenda, aš iš tos su visų lagaminu, su šalmų ir vieną vandenį leido pagal taisyklės. 2 žmonėm. 2 žmonėm, vienas vanduo, daugiau jokių skysčių. Šlangą tik išsivesi. Nu, sėkmės. Jau kai kas išskrenda, skraidyklė išskrenda. Prisimenat, rodžiau kūro lygį, kad mes atsimatavę buvom vakare, ten tos 9 kilogramus, o kai susipyliau dabar, rodo 10,5, kai pakeliu priekiai. Tai 1,5 kilogramo skirtumas, aš galvoju, iš kur čia jis yra. Greičiausiai dėl temperatūros, nes dabar mes gavom šiltą, labai karštą kūrą ir jis yra išsiplėtęs. Tai reikia pagalvoti, kaip aš tada skaičiuosiu ore tą visą consumption suvartojimą. Ir va čia yra tokia pagalvojimo būdelė. Taip, dabar yra po 3, esam pavalgę, pasiruošę, stovykla mūsų ištuštėja. Aš irgi pasiruošiau visus savo žemėlapius, į kuprinę susidėjau viską, ko reikia ir važiuojam ten į karantiną. Ten jau lauksim vakaro, bet jau jo telefoną turėsiu atiduoti, supakuoti. Tai video bus tik tais jau po rungties. Nu, diena kaip ir baigėsi, eina į pabaigą, baigėsi šitą ekonominę rungtis. Dar stovyklai kiti papasakos, aš biškį ten sufeilinau kažkur. Per daug ekonomiškai viską skaičiavau, per daug saugiklių visur pridėjau, kad mano kūras yra ten išsiplėtęs dėl temperatūros, kad man reikės čia papildomai ratus sukti ten, jeigu bus eismas užimtas, ten jeigu ką nors reikės praleisti, ten jeigu vėjas yra stiprus, kad suvalgys daugiau. Bet realiai vėjas nurimo, buvo visai ramu ir gražu, ant mažų gaziukų praskridau, paėmiau daugiau taškų negu planavau, bet dar 3 litrus, 3,2 kilogramus ekstra papildomus parsivežiau, kuriuos galėjau kažkur sudeginti, bet jau čia šalia nebebuvo taškų, ką paimti, kur šalia, kad užkabinti. Tai grįžau ir pagal laiką jo buvo, liko 15 minučių iki laiko uždarimo. Tai va taip, paskui stovyklą kiti papasakos. Va čia taip atrodo mano lenta užduoties, va čia tos ekonominės. Čia pasidariau tokį šniuriuką, kuriame yra kilogramai sužymėti, žodžiu, kiek kilogramų kūro, kiek laiko tam, kad aš juos galėčiau čia ištampyti tarp tų taškų. Taškai tai buvo tokie burbuliukai. Juodas burbuliukas su mėlynu šalia. Čia. Tai jie buvo, čia tas žemėlapis dar sulankstytas, jis taip toks dydžio. Ten dar šitoj pusėje dar buvo daug tų burbuliukų. Tai aš paskaičiavau, kiek kur tas mano siūlas tempėsi, toje pusėje jų biški mažiau gaunasi, nes čia tokia plikesnė vieta. O čia jų taip tankiai. Ir čia vienas dar viršui bonus buvo, už kurį 2 taškai duodami. Bet iki jo aš neplanavau skristi, pagal mano skaičiavimus aš ten galėjau nedatraukti. Tai mano logika buvo geriau yra nerizikuoti, geriau daryti saugiau, nes jeigu neužteks kūro grįžti, žodžiu, anuliuojasi užduotis, gauni 0 taškų. Tai mano planas buvo skristi čia, susirinkti čia, paskui iš tos vietos buvo 2 variantai. Arba jeigu užtenka kūro, taip, jeigu trūksta, jau kirsti tiesiai. Tai aš daėjau iki čia, pas mane buvo dar 1 kilogramas viršaus.
Aš tada nusprendžiau, kad paimti ir sudeginti čia. Labai norėjosi prie šito bonuso dar nuskrist, bet nusprendžiau, kad nu čia būtų rizika, nes 1 kilogramas čia pirmin ir atgal, aš jau porą kilogramų sudeginčiau, galvoju, nepamatuota rizika, neaišku kaip ten bus toliau, nerizikavau. Parskridau atgal. Šitoje vietoje buvo dar kokie 3 likę. Tada aš aišku čia nuskridau ir jau skrendant suplanavau, va čia nusipiešiau ploną liniją, kad reikėtų ir šitos 2 paimti, arba bent minimum tą vieną ir grįžti čia atgal. Tai nuskridau šitos paėmiau, parskridau ratą, kaip priklauso. Ir dar 3 kg liko. Liko tai liko. Turim jau rezultatą ekonominės užduoties, kuri vadinasi Pokemon Go arba Turn Point Hunt. Tai va čia yra žemėlapis, tos zonos, tai čia visokios yra draudžiamos zonos, visur jų buvo aplinkui. Ir buvo 1, 2, 3, 4 zonos, kuriuose aukštis buvo ribojamas. Tai žodžiu reikėjo labai atsargiai. Tai va čia yra išdėlioti visi taškai. Ir mano maršrutas, jisai buvo kiek paprastesnis. Optimalus buvo paimant ir šitą tašką ir paskui grįžtant, o šito net nebuvo. Tai praskridau, paėmiau daugiau ir dar liko pas mane kažkur 2 kilogramai. Kaip ir pabijojau skristi dar šitą vieną imti, nes jau gali neužtekti, o čia rizika, kaip sakant, šitoje užduotyje. Čia ne ta užduotis, kur gali rizikuoti. Tai parsivežiau kelis, ten virš 3 kilogramų dar kūro parsivežiau, tai čia viena bėda. Tai galvoju, kad kažkur tai bako gradavime yra padaryta klaidų, kad liko kūro daugiau negu kad aš galvojau. O kitas dalykas, kad skrendant pramazinau 2 taškus. Nes paėmiau kaip ir 14, o užskaitė tik tais 12. Tai vienas iš jų toks. Žemėlapį ten tas burbulas nupieštas, ten tie keliai visai kitaip nupiešti. Aš buvau tikras, kad yra šita sankryža. O ką reikėjo padaryti? Reikėjo taip praskristi virš visų šitų sankryžų ir tada skristi tolyn. Ir dar vienas buvo čia. Čia buvo toksai kaimas. Į kaimą įeina vienas kelias, įeina kitas kelias. Ir čia dar įeina kelias. Ten kažkoks dar žvyrkelis. Tai aš kažkaip pasižiūrėjau, kad liktai čia, man atrodo, šitą sankryžą. Prie miestelio centro. Čia praskridau ir patenkintas išlėkiau. O buvo šita. Ir tam popieriniam žemėlapį ten nėra aišku. Tai porą klaidų ir tos porą klaidų kainavo labai rezultatą, nes kur aš nukritau. O čia 522 taškai pas mane gavos už tą užduotį, nes yra tik tai po 100 balų už tašką. O Giliemas, kuris yra kaip ir pirmoje vietoje, man atrodo dabar, jis jau 609, tai beveik 100 daugiau. O kas dar konkurentai tokie rimtesni, tai Orvatas, Blažai Piech po beveik 800. Tai čia žiaurus skirtumas. Tai kol kas tiek to užduoties aptarimo. Tai staigiai įsipylėm kūro rytojaus užduočią, rytoj 7:30 visi rikiuojasi į tikslaus tupdymo. Ir 9:30 dabar yra einam į briefingą dėl rytojaus.